Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes grįžtame į Telšių areną. Čia tiesioginė transliacija, kurią pristato Orlen Lietuva. Paskutinis, bet į Lietuvos krepšinio lygos mačą Paulius Danusevičius atakuoja nugarą Kajų Briunkę. Ir išprovokuoja vokiečio pražangą. Štai tokia Žydrūno Urbono emocija. Tritaškį dabar jau už 32. Kitas pasirenka tokį metimą atšokus, nors atrodo jėga galėjo įtikti. Žinom, koks jis yra kovingas, bet tas kovingumas nepauga centimetrais. Tai yra minusas, bet verčiasi. Bandys žaisti prieš nuojį minėjį iki Čiansi Kolinsos. Geras perdavimas, pramiegotas Giedrius Staniulis. Į priekį ir tas skirtumas yra išlikęs lygiai toks pat. Tai trūksta vieno, dviejų gerų pataikymų mažiaikim, bet... Charakteris, kovingumas. Tadas Pažėra. Suomijos pirmenybėse nemažai šį sezoną. Mažeikių ir Suomijos sąsojo. Čia Danusevičiaus dėjimas iš Šakylas Kytas. Iš toli. Pataiko Šakylas Kytas. Antras taiklus Kantoninas. Iš toli netakuoja. Atakuos Briunkė. Ir pagaliau pataiko basket element Briunkės stiprybė. Paimprovizavo šiek tiek Briunkė, o čia improvizuoti nereikia. Šį vakarą savo ketvirtfinalio seriją Citadelio KMT turnyre pradės Vilkai su Žalgiriu, ten bus įdomu. Ir matėme tenais pirmoje rungtynių pusėje, kai centravo vienas prieš kitą, tada polime pražanga. Danusevičius prieš Stauksą. Pergudravo varžovus štai tokiu perdavimu ir LG Torpas smeigė tritaškį. Sigina Kajus Briunkis, trys atakos pailiui. Kantoninas, trys taškai, wow. O kas čia vyksta? Eimantas būtų centravęs prie senojo trenerio, tai... O! Ką išdarinėjo Briunkė? Tikrai labai greitas žaidėjas, mėgsta būti su kamoliu. Ir labai emocingas grepštingas. Baslykas. Daniulius įveikia pavelką. Traukia savo komandą į sugrįžimą trečiame kelinėje. Galbūt paims iniciatyvą ir dabar. Prašau, du taškai. Triplinga turi solidų ir pataikyt gali. Ir matėme ir gynyboje stengiasi. Tikrai įdomus vaikis stebėti. Pagal pergalių skaičių su Kėdainių Nevėžio aptibėt ir su Gargždų komandomis. Žydrūnas Urbonas grįžta į Lietuvą pergalingai, kelia kumštį į viršų Žydrūnas Urbonas. Visai kitokį Šiaulių veidą pamatėme šį vakarą.